Labas rytas, 7:50. Skraido jaunikliai, apniukęs dangus, naktį palijo. Išleido prieš 10 minučių. Tai toks šeštadienio rytas. Tvankus oras, panašu, kad dar lietaus gali būti. Štai viena kita prošvaistė. Taip, pasirodė pagrindinė grupė paukščių, kažkur buvo nuskrydę, buvau įjungęs pauzę. Termometras rodo 24 laipsnius, labai šiltas rytas. Taip. Tai tiek, Gediminas iš Bogaslaviškio. Dėkui, kad žiūrite, iki.